Kokį vabalą? Negyvas? Gyvas ar negyvas? Negyvas. Tai kad gyvas eina. Kodėl tu sakai, kad jis negyvas? Lemba, lipus vizdelyną. Sugriovau skruzdėliukų namus. Kai dėjau koją. Norit pamatyti end house? Norim pamatyti, labai norim. Ateikis. Ari nėra matysi. Ne. Čia. Čia krūmas. Ko tu čia bijai? Krūmas, eik. Nu, ateik čia greitai. Žiūrėk. Matai? Jis antras. Bet tu pažiūrėk, kiek jų daug čia visur. Jis sakau, užmyniau ant skruzdėliukų namo. Bet šitas labai pasislėpė, šiaip jie būna susikrovę iš pušų šakelių, tokie būna. Ėjau pažiūrėti kalną ir užmyniau ant skruzdėliukų namo. Šitas taip gražu labai. Tokia gamta. Ar tai žiauriai gražiai ta Škotija? Čia jau tvarai tai kosmosas, pamačiai. Pastatyk iš kitų rastelių namą. Negyvenu. Pasiutęs vaikas. O ne? Man atrodo, kad einam prie žeriuko geriau tenai pamėtis. Taip, taip, taip. Taip, atsargiai neįkristų tikrai smarčiau. Žiūrėk, kur eini. Jokau jiems dar, kad įkris. Neįkristum, tai būtum šlapė. Ką aš tu galiu pasakyti. Gerda. Gražu. Žalias. Tau gražus. Visi man We'll be right back.
you also know good to people. Thanks. Hunter pig. Thank you. Woo! This train is stuck. O tai kiek pinigų reikia sumokėti už tokį vaizdą? Ką? Ten magdui. Bado akis konkrečiai. Benas magdui. Nužudo vaikus. Labas rytas, Arija. Negrausi. Nu dar kartą. Negrausi, negrausi. Nekeliausi, negyvensi. Taip? You need to travel. Thank you.